Kovo 24 dieną Kredito Unija Prienų Taupa įsikūrė naujose patalpose. Gausiai susirinkę Unijos nariai ir svečiai sveikino administraciją įkurtuvių progą. Prienų klebonas Jonas Baliūnas pašventino patalpas ir palinkėjo sėkmės darbuose. Iškilmėse dalyvavo Centrinio Kredito Unijos valdybos pirmininkas ir administracijos vadovas Fortunatas Dirginčius, Kredito Unijos asociacijos valdybos pirmininkas Ramūnas Stankus, Kredito Unijos Prienų Taupa valdybos pirmininkė Violeta Kirlienė, administracijos vadovas Donatas Seilius bei kiti svečiai. Patalpas remontavo Prienų uždarosios akcinės bendrovės Rūdupis statybininkai, o simbolinį medinį raktą įteikė Rūdupio direktoriaus pavaduotojas Romas Vasiliauskas. Pati administracija labai džiaugiasi ir vieną po kito vardijo naujų patalpų pliusus. Ar jau seniai planavote persikelti į naujas patalpas? Tas noras mums įvyko, kai mes sustiprėjom prieš porą metų. Prieš porą metų įsigijom šias patalpas, vėliau renovavom, kad būtų sudarytos geros sąlygos tiek darbuotojams, tiek kredito unijos nariams, nes mes ankstesnėse patalpose turėjom porą kambariukų ir trečiam aukšte, tas mus netenkino. Kadangi šiuo metu unija jau jungia 2700 narių, todėl įsiplėtė ir darbuotojų, ir paslaugų skaičius, todėl reikalinga ir naujos patalpos buvo. Šiandien, kaip matot, mes dalyvaujam naujų patalpų atidarime įkurtuvėse. Kaip manote, ar patogiau bus būtent klientams naujosiuose patalpose? Klientams tikrai bus patogiau. Pirmas dalykas, kad bus yra pirmam aukšte, nes yra nemažas dalis klientų ir pagyvenusio amžiaus. Toliau, kurie neturi transporto, stotis vietoj ir skaitykim centras miesto. Ar daug naujų darbo vietų atsirado, būtent sukūrėte? Atsirado dabar ties porą darbo vietų, taip, šiuose patalpose. Pirmiausia, tai darbo sąlygos šionais yra daug geresnės ir estetinis vaizdas ir klientų užtikrinamas privatumas šionais, kas tenais nebuvo galima, nes vykdomos operacijos, kurios reikalauja ir privatumo iš klientų. Kaip manote, ar ateityje galbūt plėsitės daugiau? Pakol kas artimiausių laikų mus tenkina tas, va taip va. Trumpai papasakokite priniečiams apie savo veiklą. Kredito Unija Prienų Taupa, skaičiuoju 12 savo veiklos metus. Turim dabar ties beveik 2700 narių, aktyvai mūsų šiai dienai siekia 17 milijonų litų. Mes teikiam paslaugas Prienų rajonų gyventojams. Tai pas mus galima pasidėti indėlius, pasiimti paskolą. Indėliai irgi yra visokių rūšių, galima naudoti einamąją sąskaitą, taupomieji indėliai yra, terminuoti indėliai. Paskolas taip pat teikiam visokiem tikslam. Ir vartojimo paskolas, ir žemės ūkio paskolas. Mūsų unija veiklą pradėjo kaip žemdirbiška kredito unija, tai mūsų klientai yra pagrindė žemdirbiai. Bet jau dabar nemažą dalį sudaro ir miesto gyventojai. Kredito unija taip pat teikia ir kitas paslaugas. Yra mokėjimo kortelės, debetinės ir kreditinės, taip pat veikia internetinė bankininkystė. Ir internetinė bankininkystė žmonės gali ir naudodamės internetinę bankininkystę, gali sumokėti visus komunalinius mokesčius, atlikti pavedimus įvairius. Dabar ties, kad skatint naudoti žmonės internetinę bankininkystę, pavedimai yra atliekami nemokamai. Kortelių, kad skatint kortelėm naudotis, tai taip pat neimam aptarnavimo mokesčių už debetinę kortelę ir iki 2000 žmogus gali įsigrydint bankomatę nemokamai. Ar sunku tapti kredito unijos nariu ir kaip jo tapti? Norint tapti kredito unijos nariu, reikia gyventi Prienų Taupa kredito unijos nariu, reikia gyventi Prienų rajono savivaldybėje arba kaimininėse savivaldybės, nes tai numato įstatymas. Ir tiesiog ateinat į kredito uniją, užpildot prašymą ir įsiperkat 100 litų dydžio pajų. Ir tampat nariu
ir tapę nariu galit naudotis visom kredito unijos paslaugom. Narystės pliusai, tai kredito unijos yra lietuviškas bankas. Ir būdamas nariu, naudodamas paslaugom, tai pinigai niekur neišeina į ūsienį. Tai viskas lieka bendruomenė. Tai mes galim nariam pasiūlyti didesnės indėlių palūkanas ir paskolas galim suteikti palankesnėms sąlygom. Kaip sekėsi praėjusiais metais? Praėjusiais metais sunkus metai buvo, paskolų portfelis tiek neaugo, kiek norėjom, bet indėliai smarkiai išaugo. Kokios būtent ateities prognozės, ar galbūt matote kokių nors naujovių, įdėkti bandote ateityje? Ateities prognozės dar labai daug ką planuojam nuveikti, nes dar yra kaip vietos plėstis. Ir kol kas dabar, aš manau, patenkinam narių poreikius esamom paslaugom. Iš tiesų labai smagu, kad jūsų kredito unija, kuri tikrai turėjo progos išbandyti viską. Ir atidarymo veiklos pradžios džiaugsmus ir pirmuosius sunkumus. Bet labai taip pat smagu buvo stebėti, kaip jūs visi ėmėtės darbo, suglaudė pečius, sugebėjo padaryti tai, kas atvirai pasakysiu, jums patiems, man atrodo, prieš gerus 10 metų nelabai atrodė įmanoma. Tai aš noriu iš tiesų visiems jums palinkėti ir žinokite, kad jeigu turite tikslą, jeigu jūs siekiate jo, tai visa tai, kas yra neįmanoma, tiesiog prasideda nuo pirmo žingsnio. Taip kad aš nemanau, kad tai yra jūsų galinė stotelė, tai yra tik tai jūsų tramplinas žengti pirmin. Ir linkiu taip ir toliau gražinti Prienus, tiesiog tą teigiamą įtaką didinti rajone, bendruomenėse ir būti aktyvi dalimi.